Čia dabar muzika atsirado. Čia ir dabar muzika atsirado. Balandžio 14 dieną, 14 valandą, Alytaus miesto teatre. Čia ir dabar Alytaus jaunimo atlikėjų festivalis konkursas. Pagrindinis prizas įrašas profesionalioje įrašų studijoje Vilniuje arba Kaune. Na, dabar turime svečiuose vieną iš pagrindinių Alytaus miesto renginių organizatorių, Darių Babijoną. Nesimuškite. Ja. Labą dieną. Taigi, šį šeštadienį vyksta Čia ir dabar festivalis, kuriame rungiasi labai daug Alytaus ir ne tik Alytaus grupių. Tačiau jūs pradėkite nuo pradžių. Iš pradžių buvo žodis, o paskui jis tapo kūnu. Tai tą žodį pasakė Vidmantas Ežerskis, Alytaus teatro direktorius. Jo buvo noras Alytuje padaryti vietos grupių konkursą. Aš irgi apie tai galvojau keletą metų. Taip pat paskiau taip ir mes pradėjom. Pradėjom prieš keletą mėnesių, kovo mėnesį vyko atranka. Na ir dabar jau šeštadienį, 14 dieną, 14 valandą, 14 atlikėjų Alytaus miesto teatre. Čia ir dabar. Ir mes nusprendėm tą pavadinimą tikrai padaryti tokį, vardant to, kad jaunimas galėtų tai daryti čia, Alytuje, dabar, ne kur nors Londone, Dubline arba Čikagoje. Jie turi teisę kalbėti, turi teisę groti tai, ką jie nori ir džiugu. Šiandien Alytuje yra daug grupių repetuojančių, daug gitaristų ir gitariščių, visi mokančių groti gitaromis. Manau, nuo to rock'n'rollui tik geriau. Kaip ir jūs beje prieš 20 metų pradėjote? Na taip, atrodo pakankamai simboliška. Šiemet jau 20 metų nuo mūsų pirmosios mokyklinės grupės, todėl dar su didesnė šiluma žiūriu į tuos žmonės, kurie daro pirmus žingsnius į sceną ir tų grupių, kaip minėjau, bus nemažai ir ypatingai kviesčiau tuos žmonės, kurie supranta bendramžius, nori jiems padėti ir būtent tiems žmonėms, kurie kopia į sceną ir padėti tiems žmonėms, kurie nori tarti savo žodį nuo scenos. Būtent kalbu apie publiką, kuri galėtų ateiti į renginį ir palaikyti pradedančius. Tai buvo prieš 20 metų muzikos grupės ir dabar. Kuo jos skiriasi? Iš esmės, galbūt skiriasi technika arba techninės galimybės. Šiandien į parduotuvę gali nueiti ir nusipirkti gitarą, gal ne Alytuj, bet ir Alytuj taip pat gali nusipirkti stiprintuvą, būgnus, lazdeles, to anksčiau buvo negalima buvo padaryti. Bet kuo tikrai panašios tos jaunimo grupės, tai tikiu, kad tai yra užsispyrimas, noras įrodyti, kad mes geriau. Kaip skelbta, tai buvo Alytaus miesto apskrities grupių konkursas, o pirmame ture buvo iš Vilniaus grupių ir taip toliau. Kodėl? Todėl, kad mes galvojom apie Alytų, bet pasirodo to reikia ne tik Alytui, bet ir kitiems, tame tarpe tokiems miestams kaip Vilnius. Tai rodo, kad šio konkurso reikia ir jo perspektyva yra šviesi. Tai gal apie atlikėjus galite plačiau pakalbėti? Ar... Taip, jeigu galėtumėm, galim perbėgti per tuos atlikėjus ir pratesti tą pokalbį, kodėl čia ne tik Alytus. Todėl iš tokių atlikėjų, kurie jungtų Vilnių ir Alytų, tai būtų Indrė Anankaitė, kurie atrankoje buvo su gitaristu, dabar jinai koncertuos su grupė, tai yra Vilniaus muzikos ir teatro akademijos antro kurso studentė, žinoma kaip roko operos Žuvėganys, viena pagrindinių atlikėjų. Taip pat Vens, na ir daugiau kolektyvų, jūs galėčiau pavardinti, tikrai visi jie verti dėmesio, tų žmonių dėmesio. Tai būtų Arklio gale, Blues Rockas iš Vilniaus, Dovilė Dimšaitė, vienintelė atlikėja iš Alytaus rajono, tai yra balsas, gitara ir jie atstovaus Miroslavą, Grass on the Floor, laidos klausytojams puikiai žinoma grupė, kuri groja kažką panašaus į roko muziką, įskaitant ska. Na ir dar vienas kolektyvas, kuris atstovauja daugiau sunkesnės muzikos sceną, progresiv metal, tai yra Fire Garden, kuriuos taip pat žinote jūs ir žinome mes. Taip pat Lighthouses, tai yra komanda, kurie praėjusiais metais laimėjo Marijampolėje konkursą Čia ir dabar ir jie šiemet atvažiuoja. Na, Memento, tai taip pat projektas, kuris jungia Vilnių Alytų. Jeigu prisimeni, buvo akustinė naktis, kurią teko mums vesti ir ten šiai grupiai pavadinimą mes netyčia sugalvojame ekspromptu, ištraukė vieną iš DVD kasečių ir publiką pritarė ir grupė pritarė, darki ji toliau to pavadinimo naudojasi ir jau šį šeštadienį jie gali mums išgirsti, jie gros tikrai įdomią programą, YouTube, Bob Marley ir panašiai. Midnight Road, tai yra komanda, kuri atsirado visai neseniai, bet buvo pirmoji, kuri gavo daugiausiai balų Marijampolėje Čia ir dabar konkurse. Tai Midnight Road yra Alytaus ir Marijampolės jungtinis projektas, tikrai irgi labai patarčiau išgirsti juos ir įvertinti. Nes taip geriau, na jau legenda tampanti grupė. Taip pat dar viena komanda, kuri tikrai džiugina, kad sugrįžo į sceną, į didžiąją, vadinamą sceną, tai yra nieko pastovaus, sraigė, su visa sudėtim. Na ir dar viena komanda iš Vilniaus, tai yra Sweet Salt, kurie groja tokį soft, jie vadina tai soft rock, švelnus rockas. Dar vieni vilniečiai, tai yra Vozu. Vozu tai yra praėjusių metų Euro Roko trečioji grupė pagal balus. Na ir manau, kad kova užvirs tikrai didelė, ypatingai tarp sunkiųjų grupių, akustinių ir panašių. Tai va tiek būtų ir aišku mūsų svečiai, Voodoo Soup, tai jungtinis Lenkijos ir jungtinių Amerikos valstijų projektas. Baigsime jūs kankinti jau netrukus. Tai va,
va, tai į ką komisija kreips daugiausiai dėmesio? Aš tikiuosi, kad komisija žiūrės į sceną, nesidarys į šonus ir kreips dėmesį į atlikėjus, o ne į pašalines detalės. Ne į vardus, ne į kažką tokio, viskas turi būti objektyvų, kas scenoje atlieka. Aš tikiuosi, kad jiem netgi bus svarbesni ne renginio vedėjai, o atlikėjai. Galbūt ir taip. Ir paskutinis klausimas. Paskutinis klausimas iš tikrųjų būtų, kodėl? Taip. Tai vat šį atsakymą mes ir išgirsime, tikiuosi. Sėkmės. Dėkui tau, Dariu. Sėkmės ir jums. Iki. Mes kitokie.